Top Sport lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, jūsų dėmesio į naują laidą Nematoma pusė. Ir šioje laidoje mes atskleisime jums daug žinomų, garsių žmonių, labai įdomių pasakojimų. Ir pirmoje laidoje tikrai išskirtinė istorija apie Donatą Motiejūną ir jo 37 milijonų dolerių kontraktą. Kaip nutiko, kad tas kontraktas subliuško ir ar atsukus laiką atgal Donatas Motiejūnas elgtųsi kažkaip kitaip. Aš nenoriu apie tai kalbėti. Kas man... buvo, tas buvo. Aš nebenoriu apie tai. Turbūt tai įsijausti neįmanoma, bet aš noriu iš karto pradėti nuo pat pradžios. Tai atsakymas ne, nieko nekeičiu. Nieko nekeisiu? Nieko nekeičiu. Nieko nekeičiu. Gerai, tai važiuojam. Tu patyrėjai labai sunkią traumą, kuri iš tikrųjų dabar, kaip jau puikiai visi žinom, galėjo baigti tavo ir krepšininko karjerą. Negalėjo, bet jeigu ne treneris Virginijus ir jeigu ne mano fizioterapeutas Nico Berg, kuris yra Kanada, jeigu ne šitie du žmonės, greičiausiai būtų ir baigta mano karjera. Trauma. Tie žmonės tave pastato ant kojų ir... Trauma, tai pradėsim viską gal va taip, kaip ir pradėjom. Labai rimta trauma, vienas iš Houston Rockets daktarų, fizioterapeutų, nusprendė apsiimti mano reabilitavimą. Aišku, aš nebuvau tuo metu susidūręs su tokia situacija, su tokia trauma, patirties tame nebuvau. Dėl tokios reikaluose reikalingas stiprus agentas, kurio neturėjau tuo metu. Paskui išaiškėjo, paskui, kai sudėliojai po visos istorijos, viską matai. Ir agentas nepadarė nieko, kad man būtų užtikrinta teisiklinga ir tvarkinga reabilitacija. Mane apsiėmė Houston fizioterapeutas reabilitaciją padaryt. 8 mėnesius darė, nepadarė. To pasekoje reikėjo dar vienos operacijos, sutvarkymui iki galo. Būtent per tuos 8 mėnesius, kaip jisai mane tvarkė, kol jisai mane tvarkė, pastoji buvo kažkokie tai problemos, vėl skausmai, vėl tas, vėl anas. Aš vis šnekėjau ir norėjau, kad aš noriu pas kitus profesionalus eiti, taip toliau, jau netgi pats pradėjau domėtis, ieškoti žmonių. Ir pavyko susirasti žmogų, kuris yra Corex sukūrėjas. Čia tie treniruokliai, ar ne? Yra tokia guma, kuri ryšasi čia, yra burbuliukas ir X forma, tau ryšasi, yra su jais dirbama giluminiai pilvo ir nugaros raumenys. Jais treniruojas, darom pratimus. Ir tas žmogus yra Alex Maketny. Alexas šiuo metu dirba, kiek aš atsimenu, gal nepakeitė dar darbo vietos Toronto Raptors. Todėl buvo galima matyti Joną pastoje apšilimą darant su šitų Corex, nes yra labai, labai geras dalykas būtent. Ir man susiekus su juo, jisai pasakė, kad jisai dirba su komanda, jisai negali mane priimti, bet jo mokinys, Nico Bergas, viską seka, ką jisai daro, jisai turi reabilitacinę kliniką Vancouverį. Man išreiškus norą komandai, kad aš noriu važiuoti į Vancouverį, man buvo duotas neigiamas atsakymas, manęs nesutiko išleisti, kadangi tai automatiškai jie žiūri savo interesą iš karto. Tai parodo, kad jų daktaras, jų fizioterapeutas yra blogas. Tarp kitko, tai buvo pirma to fizioterapeuto pirmas gydymas nugaros traumos. Ir jam niekaip manęs nepavyko. Tuo pačiu metu Semas Dekeris už poros mėnesių gavo operaciją. Ir netgi buvo tokie kartais kaip dalykai, kad, pavyzdžiui, man pradėdavo skaudėti, mes nieko nebegalėdavom daryti. Ar man vos ne kitiek skaudėdavo, kad man reikėdavo blokadą leisti nugarą. Ir po kelinto karto aš ateinu į terapijos tą kambarį ir jisai man, tas žmogus, sako, va, žiūrėk, sako, Dekeris normalus, jisai kaip ir turi būti pagal laiką atsistatinėję, o tu, sako, nu, vos ne iš patyčių pusės. Ir tai irgi mane labai stipriai įžeidė, aš aišku to nerodžiau, bet viso to pasekoje po savaitės Semas Dekeris irgi turėjo setbacką vadinamą. Ir vėl jam prasidėjo skausmai. Ir tada aš atėjau ir sakau, klausyk, tai pasirodo, kad sakau, tu nelabai supranti, ką tu darai.
tai spėjau, jam irgi buvo tai labai didelis įžeidimas, bet esmė tame, kad būtent po šitų visų dalykų, kad jisai mane ilgą laiką nesitinėjo, man buvo pasakytas, aš pasakiau, kad aš noriu jau važiuoti būtent į Vancouverį. Man buvo pasakytas ne, tada aš nusprendžiau važiuoti į Vancouverį per All-Star breaką. Ir tada vėl gavau skambutį iš klubo, jie man pasakė, mes tau neleidžiam važiuoti. Aš jiems pasakiau, jūs mane galite aiškinti ar sakyti pagal žaidėjų asociacijos įsakus su įstatymu su NBA, jūs pasirašytą sutartį. Jūs mane galite sakyti, ką aš darau per All-Star break. Jūs mane galite vadovauti. Geras. Čia yra tas toksai laisvas langas, tai, ar ne? Taip, darai, ką nori. Eik tu savo. Per tą langą aš pasakiau, kad aš važiuosiu. Kas keišiausia, vėlgi, kaip sakau, kai viskas susidėjo, dėl ko aš ir atleidau savo agentūrą, mano agentas tuometinis man skambino ir manęs klausė, kodėl aš ten noriu važiuoti. Ir vos nestojo klubo pusę su savo pareiškimais. Čia BJ Armstrongas. Taip, su savo pareiškimais stojo klubo pusę. Ir aš tada atsimenu, sėdžiu mašinoj, buvo mano draugo dukteris gimtadienis. Aš sėdžiu mašinoj su viešniku ir aš grinai jį keikiu, kadangi nu, jisai ryškiai atsistojusi klubo pusę, užima klubo poziciją, jisai sako, čia jie taigi viską gerai daro, taip toliau. Aš sakau, aš nežinau, kurioje to vietoj viską, kažkas gerai daro, jeigu aš 8 mėnesių mes neatstato žmogus ir ryškiai matos, kas nesupranta, ką jisai daro. Sakau, nes tas pats kartuojasi. Šiaip po 8 mėnesių tu turėtum 100% žaisti po šitos traumas, o aš po 8 mėnesių nerehabilituotas buvau. Man beveik metai laiko praėjo, kad aš įžengčiau aikštelį. Ir to pasekoje, aišku, aš pasakiau, kad aš važiuoju, man vienodai sakau, tu sakau, nesusitarė, aš skambinu žmonėm, aš susitarsiu, sakau. Bet tas buvo labai stiprus pastumimas link to ir man klaustukas uždėtas, kad aš toliau su BJ Armstrongu dirbsiu, vien dėl to, kad jeigu aš pasakau, ko aš noriu kaip žaidėjas, ir tai nėra kažkas tai išgalvoto, kad tu čia man surask 100 milijonų sutartį, ne, aš noriu gauti pagalbą savo nugarai, kuri tau paskui atneštų pinigus ir tu stoji klubo pusę iki tiek. Nu, sakau, mane tai tikrai labai aš buvau nepatenkintas tuo. Aišku, galiausiai tada Houstonas pakeitė savo, kai aš pasakiau, kad jūs pagal tuos būtent žaidėjų ir NBA įsakus, jūs neturite teisės manęs neleisti, aš važiuoju bet kokiu atveju. Nes tada jie žino, jeigu jie man vėl sus, kad jie mane leidžia, tada aš galiu juos į teismą duoti tiesiog už tai, kad jie man negali vadovauti, kur aš važiuoju, ką aš darau. Ir tada iš karto pakeitė toną, tai mes jau už tavo sumokėsime skrydžius, sumokėsime už viešbučius, viskas, sakau, gerai, jokių problemų daryk. Nuskridus tenai, susipažinus su Niko Bergu, labai profesionalus žmogus, aišku, jisai pasakė, aš savo kolegų darbu, aš jam visą istoriją papasakau, kaip kas ką, kaip tiksliai, kokius pratimus dariau, jisai pasakė, taip, žiūrėk, sako. Aš sako, savo kolegų aš darbo nekomentuoju, jie yra visi tie kolegos vienaip ar kitaip, jie dirba tą patį darbą, sako, ne mano darbas yra juos čia teisti ar kažką sakyti, kad jie čia negrai darė. Ir aš šimtai būdų, kaip atstatyti šitą traumą, sako, yra aplamai visas traumas, yra šimtai būdų, kaip jas atstatyti. Ir kiekvienam žmogui yra skirtingos, kas padeda. Sako, kol kas turėjau virš 400 profesionalių atletų ir dar nei vienas nebaigė karjeros po mano rehabilitacijos. Ir pas jį buvo ir Dvaitas Hovardas, jisai ir Kobe Bryantui padėjo, tiksliau Alex Maketni padėjo, išradėjęs būtent to korekso. Ir Šakui padėjo, nu turiu menį, jisai tikrai žinomas žmogus yra. Ir būtent šitas mokinys pasakė, sako, čia taip, dirbo daug žaidėjų, nei vienas po darbo su manim nebaigė karjeros. Turiu menį, tai kažką sako, aš su juo pradirbau tada 10 dienų. Ir man žymiai pagerėjo, tada prasidėjo pabaiga sezono, ne? Ir mane pradėjo po All-Star breako, pradėjo leis, aš pradėjau žaisti. Ir staiga vienu momentu prasidėjo tokie įdomus dalykai. Aišku, prieš tai buvo atleistas Kevinas Makeilas pačio pradžios sezono, kol mane atstatinėjo. Paskirtas JB treneris, man atrodo. Taip, Bickerstaff. Ir vienu žodžiu, aš grįžau, pradėjom žaisti, jis mane pradėjo iš papradžių leisti, aš ten žaisdavau tai 15-18 minučių. Jokių pretensijų neturėjau, dirbau, stengiausi, taip toliau. Ir likus kažkur tai taip apie 15 varžybų iki sezono galo, prasidėjo labai įdomus dalykai darytis. Aš pradėdavau varžybas, sužaisdavau 3 minutes ir prasidėdavau iki trečio kėlinio. Trečiam kėlinį vėl žaisdavau 3 minutes ir vėl iki galo sėdėdavau. Ir turiu menį, tai kartu pradėjo kartotis vienas, antras, trečias, ketvirtas, penktas. Aš nuinu, šneku su treneriu kaip kas ką. Ir jisai
pradeda sakyti, va, tu čia tas varžybas, pažiūrėk tas varžybas, su Chris Finčiu dabar Naujo Orleano asistentų, vyr asistentų trenerių, susėdam žiūrėti varžybą, sako, nu, sako, aš tau neturiu ką pasakyti, sako, čia nieko nėra. Sako, nieko nėra. Ir paskui, likus kažkur apie 10 varžybų, buvo paskelbta, man liko 4 varžybas ar 5 varžybas pradėti, startų 5, kad mano minimumas nuo 3 milijonų pakiltų iki 4,5 kitie metam. Ir tada man galvoj viskas susidėjo į vieną vietą, kad... Jie tave specialiai nusodino? Specialiai sodino. Geras, eiktų savo. Tai va, man kaip žmogui, man vėl tai yra įžeidimas ir aš paskambinu sągintui ir pasakiau, aš nenoriu būti tokiam klube, kurie man specialiai prieš mane daro. Aš, nu viskas aišku. Nu kam tu leidi žmogų, tai tu neleisi iš viso žaisti tą. Kam tu leidi 3 minutės startiniam, 5 dar 3 minutės trečiam kilniui ir daugiau nebežaidė. Šešias po 6 minutės žaidžiau. Nu čia tai nematoma pusė. Nu tai taip, daug kas to nežino, bet aš tai žinau. Netrukus pratęsime mūsų pasakojimą po reklamos. Lošimo automatai Top Sport. Lošimo automatai Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ta vasara man buvo reikalinga antra operacija, aš sutvarkiau tą nugarą, atsistačiau vėl pas Vancouverį. Houstonas, aišku, iš papradžių bandė tą minimumą siūlyt. Aš pasakiau, ne, aš tikrai nesutiksiu. Toliau dirbau Kanadoje, tais metais gal Kanadoje apie... Vancouverį apie gal 6 mėnesius praėdo visą vasarą. Aš atsimenu, kai mes susirašinėjom, tu visą laiką tenai buvai. Nu, nes man buvo paranku dirbti su to žmogumi, man draudimas viską apmokėjo, turiu menį, mano reabilitacija viską turėjo apmokėti, privalėjo pagal NBA sutartį. Na ir atėjo tas momentas, kai atsirado, kaip sakant, ta komanda, tas interesas iš Brooklyn Nets. Tai buvo taip, kad Houstonas tau siūlė minimumą, tu nesutikai ir buvo ieškomas tau naujas klubas. Ne? Taip, aš pasakiau, kad aš lauksiu geresnio pasiūlymo. Kur, nu, iš tikrųjų, sakau, iš mano pusės tai buvo man kaip ir pažeminimas, dėl to, kad jie tą visą prieš tai, iš kitos pusės gali sakyti, tai buvo geras biznis tai buvo padaryti. Iš biznio pusės tai buvo geras sprendimas. Bet išmok, kaip žaidėjo pusės, tai buvo, nu, tave sodina. Kaip tu gali norėti dirbti pas kažką, kur tave bando pasodinti? Nu, čia Daryl Morey bairį yra. Ir gali jisai neikti, gali daryti, ką nori, bet tai yra akivaizdu ir yra faktai. Ir atsirado Brooklynas. Atsirado Brooklynas, Brooklynas iš karto... Kurie sako 30, bet jie irgi domėjosi tavo traumos. Domėjosi, atvažiavo į Vancouverį, pasižiūrėjo, jie atvažiavo pažiūrėti, kaip aš dirbu su Niko tuo metu ir liko labai patenkinti, viskas jiem tiko. Ir buvo kaip ir rastas tas kompromisas ir jie tada pasiūlė tą kontraktą. Ten buvo 37 milijonai, 4 metai. O, bet garantuoti buvo kažkaip tai dviejų metai buvo garantuoti, ne? Taip, ir paskui buvo dar garantuota, netgi ne dviejų buvo garantuoti. Jie pasakė taip, kada jisai atvažiuoja, pirmą mėnesį jisai nežais. Manęs neleis net žaisti, aš tiesiog sportuosiu, treniruosiu, kad vėl mane įvesti į žaidybinį krūvį, tai toliau, kad nu, vis tiek ima mane investuoja komanda, kuri nori manęs ir dabar paimti... Mane iš karto mesti į ugnį, nu, nėra logikos. Jau jeigu jie žiūri mane į priekį, kaip į žaidėją, kurį norite pasiūlyti. 4 metų kontraktą, jo. Tai va, ir aišku, tuo metu mano agentas kalbėjo su Houstonu. Houstonas pasakė, mes neturim jokio intereso, taip toliau. Paprasčiausiai tokie dalykai, nu, jokio intereso, mes nenorim jo, taip toliau. Ir paskui taip gaunasi, kad vėlgi mano agentas nesudirba tinkamai, jisai sudėliojo kontraktą labai blogai. Eik tu savo. Kur atidaro labai lengvai duris Houstonui ir kuris mane gali ne už 37 milijonus paimti, o už 28. Houstonas pasakė, mes mečiam šitą sutartį, kadangi mano agentas blogai sudirbo, nesudėliojo tinkamai kontraktą. Pasakė, mes pasiliekam tave. Paskambino Daryl Morey, mes aišku vienas kitą iškeikėm, kadangi
tiek aš, tiek pasakiau jam, kad jūs šį vieną sakot, kitą darot. Aišku, vėl tai yra biznis, bet man jau kaip ir vėl sakau, buvo. Šitas visas dalykas prasidėjo labai senai, kai mane įžeidė su savo visais tais bairiais, kaip mano sudinimais, taip toliau. Ir ką, pasakiau, kad aš nevažiuosiu žaisti už juos. Dėl tų visų dalykų. Ir paprasčiausiai padariau tai, ko dar nieks nėra padaręs. Ir irgi situacija buvo tokia, kad NBA niekada dar tokios situacijos nebuvo. Todėl kaip jinai bus traktuojama, niekas nežino. Galų galiausiai mums ten pavyko susitarti dėl to kontrakto. Ir ateinu aš į medicininę apžiūrą po pirmo neatėjimo. Mes vėl, kadangi aš nesutikau rašytis sutarties, jie persidėlio viską gerai, aš sakau, nu, vėl gražino tuos pinigus, kur turėjo, mes jau čia kaip ir sudarėm. Čia tu kalbi apie Hjustoną, ne? Jie kai jau mečino, tu pirmo nesutikai mečinimo, bet vėliau įvyko korekcijos. Jo, ir mes, nu... Kurios iš esmės tave ir tenkino? Nu, tenkino taip ir atrodė lyg tai bus geras pasirinkimas. Visgi vėl. Nusiraminau, praėjo laikas, kai žmogiškai ir pagalvojau, kad ten man nebuvo taip blogai, kaip buvo ir ką. Atėjus į medicinį patikrinimą, manęs nepraleidžia pro medicininę. Ir vėlgi tai išeina tai, kad aišku, Brooklyne, vėlgi, šnekėjom apie San Antonijų, Brooklyne mane lygiai taip pat 8 valandas tikrino. Darė nuo riebalų kiekio kūnė, nuo raumenų masės, visokius skanavimus, viską, MRI'us, visur, viskas tenkina, viskas gerai. O Hjustonas, nu, kaip ir galima numanyti, tai buvo specialiai padaryta. Ta prasme, jie pasakė, kad tu nepraeini medicinės? Jo, mes tas nepraleidžiame medicinės ir kontraktas nebegalioja. Ir vėlgi, NBA sėdi, ką daryt. Kaip jie mečino, tas nepraleidžia. Ir tokių situacijų nebuvo iš viso istorijų iki dabar. Taip išėjo, kad man neleido, NBA neleido važiuoti į Brooklyną metus laiko. Aišku, tada aš jau Brooklynui tapau nebeįdomus. Nu ir ne tai, kad man vis tiek kažkur reikėjo žaisti. Pasirašiau su naujų Orleanu, dabaigiau su naujam Orleane. Aišku, vėlgi turėjau kelias komandas, buvau keliose komandose, peržiūrose, viena iš jų buvo Los Angeles Lakers, kur mano agentas buvo tuo metu, JB Bickerstaffas bazavosi. Turėjau peržiūrą, per tas 3 dienas net sutik pašnekėt kažką, tai man buvo tuo metu aišku, kad aš jį tikrai atleisiu, kad nu, tikrai užtenka čia jau pridaryta kliurkų tiek o tiek per tuos metus grinai. O kaip galvoji, šita istorija tau dabar trukdo sugrįžti NBA ar ne? Tikrai ne. O tu negalvoji, kad toje istorijoje, tarkim, tau reikėjo, na gerai, jie ten mečina, nutilėti ir pasimti tuos 28 milijonus? Gal taip, bet galų gale aš pasakysiu, jei ne tai, būčiau gal trenerio Virginijos nesutikęs. Jeigu aš būčiau grįžęs į Hjustoną ir mane būtų taip pat svarmenų salėj kankinę, kaip kankino prieš tai, mano karjera gal jau būtų pasibaigus. Aš įsivaizduoju, kad čia tokia istorija, kur viskas gavosi taip kaip ir turėjo. Taip, dirbu su treneriu Virginijum, dabar 4 metai bus, pasaka, geriau negali būti, jaučiuosi geriausiai, kiek jaučiuosi per karjerą. Visai žmogus, mes pavyzdžiui, kada sezono metu, jis atsikelia 4-5 ryto tam, kad sudėliot man treniruočių planą tai dieną. 4-5 ryto, kai aš dar turbūt kokį 3 sapną sapnuoju. Taip viską pasako apie žmogų, kiek jisai ruošiasi, kiek jisai rengiasi. Ir aš su tokiu žmogum gal net nebūčiau susitikęs. O jeigu susitikęs, gal aš jau nebūčiau taip vertinęs. Gal mes būtume net taip nesusibendravę. Ir va treneris ir sako, plemba, būtume anksčiau pradėję dirbti, būtum, sako, tos traumas neturėjęs. Sakau, treneris, sakau, būtume anksčiau pradėję dirbti, aš jūsų gal taip nebūčiau vertinęs, gal mūsų tas darbas taip ir pasibaigtų. Gavosi taip, kaip turėjo gauti. Tai sakau, viskas man, iš mano pusės, aš esu patenkintas viskas taip, kaip įvyko. Aš pralošiau, bet aš jaučiu išlošęs 3 kart daugiau negu pralošiau. Geras. Nu ir bus labai įdomu stebėti jūsų vis tiek, kaip supratau, tikslas yra žaisti stipriausiai. Šie metai yra 4. Piniginių atžvilgių paskaičiavus, aš tą patį uždirbsiu. Ką būtum uždirbęs? Ką būčiau uždirbęs? Nes reikia prisiminti, kad 28-50% mokesčiam. 50% mokesčiam, pragyvenimas viskas tenai priklauso jiem.
bonusų tenai, jeigu tik tai play-offus patenki, čia už kiekvienas varžybas bonusai yra, kas nedaug kas žino, patekimas į play-offus bonusai, patekimas į pusfinalį, ketvirtfinalį bonusai, finalai bonusai, tu gali dar Tik tai tiek, kad tenai NBA, žinai, ten stipriausia pasaulio lyga, tu gali tapti galbūt taip, NBA čempionu. Taip, bet aš 5 metus žaidžiau NBA. Ir dar vienas labai man iš tikrųjų protingas buvo, tikiuosi nepyk žmogus, kad aš jį paminėsiu, Dariaus Songailos pasakymas, nes va, po sezono su Antonijui sėdėjom, šnekėjom, ir jisai sako, žiūrėk, ką tu darytum, sakau, nu mano vietoj, sakau, turiu va minimumą NBA, o Kinijui tokių pinigus. Jis sako, žinai, sako, aš to pasakysiu vieną gerą dalyką, sako. Nu, įdomu tokį dalyką, paklausiu, aš klausiu. Nu, gerai. Sako, kiek aš metų NBA žaidžiau? Žinai, kiek metų žaidžiu Songailo NBA? Nu, spėčiau, blemba, bėjau nusižnegėti. Bet nežinai, bet spėčiau. Nu, nežinau, nu, kokius gal 8 šiaip varės nu, yra, nežinau. Žiūrėk, aš irgi sakau, nu, nežinau. Jis ir sako, va čia tau ir atsakymas yra. Niekam neįdomu po tavo karjeros, kiek tu žaidėjai NBA, niekam neįdomu. Galų gale visiems įdomu, ar por karjeros turi kur gyventi, ar turi pinigų, ar turi iš ko pragyventi. Ir sako, visiems tik įdomu ta pusė prasideda darytis. Tai va, nu, jo ir buvo tas kaip ir potekste, kad uždirb kiek gali daugiausiai per savo karjerą, o kai jinai baigsis, mėgaukis gyvenimu. Aš nuo 7 metų ne šiaip žaidžiu krepšinį. Aš žaidžiu tam, kad užtikrinti savo šeimos, savo tėvų pragyvenimą, patogų gyvenimą, nes jie į mane investavo laiką, savo meilę, darbą, tam, kad aš būčiau čia, kur aš esu. Todėl aš jaučiu pareigą, kad ir aš turiu padaryti taip, kad mano šeima, mano tėvai, mano artimieji turėtų patogų gyvenimą. Ačiū Donatai už tokią atvirą istoriją, tikrai buvo išskirtinė nematoma pusė. Gero kontrakto Kinijoje, sugrįžimo į NBA ir čempiono titulo. Ačiū, tikiuosi buvo įdomu, tikrai. Bet pristatymas buvo nekoks. Paliksim kitai laidai, taip, visai net pamiršau. Iki, ačiū labai, iki.